atėjo spaudos, kalbos ir knygos diena. Ir tai yra žurnalistų profesinė šventė. Taip. Profesinės šventės skatina jungtis į bendruomenės. Taip. Ir mes universiteto studentai pagalvojom, kad tai yra puiki proga susitelkti žurnalistų bendruomenėje. Ir pasveikinti vieni kitus. Ir mes galvojom, kad geriausias būdas tai padaryti yra piešti atvirutes. Visi vaikystėje piešdavo atvirutes. Manome, kad tai puikiausiai simbolizuoja, sakykime, tą tokį vaikišką idealizmą. Kai vaikystėje paišydavom atvirutes tėvams, galbūt giminaičiams, draugams. Ir mes norėtume, kad jūs nupieštumėt atvirutę Aurimui Peredniui, žinių radijo žurnalistui. Žurnalistui Edvardui Kubiliui. To Lietuvos radijo kolegai žurnalistui, šiandien kaip tik jo laidą girdėjau. Kolegai iš profesinės pusės. Taip. Žurnalistai, Monikai Garbučius, kaip Budrieniai. Gerai, tvarko, o jūs man duokit nupiešti. Prašau. Šiandien buvome pas kolegą Domina Pancervą ir paprašėme jau nupiešti jums atvirutę. Tai lygiai taip pat norėtume paprašyti jūsų nupiešti atvirutę Dovidui ir taip pasveikinti jį su gegužės 7. Gerai. Šau, čia atvirutė. Pamastai. Ir mes norėtume, kad jūs nupieštumėte atvirutę savo kolegai, žurnalistui Vyteniui Račiūnui iš LRT. Aha, supratau. Kolegai Daivai Žemytei. Gerai. Šau. Turiu lapo tiek, ar ne? Taip. Ir nupieštumėte atvirutę savo kolegijai, iš profesinės pusės kolegijai, Jurgai Tvaskienė. Atvirut. Taip. Atvirut. Taip. Tai va, ir mes norėtume, kad jūs nupieštumėt atvirutę savo kolegai, ne iš redakcijos kolegai, bet iš profesijos kolegai, Šarūnui Černiauskui. Pirmin. Prašau atvirutę. Čia pamastai. Prašau. Oi, kokie jūs nekšeliai esat. Taip, bet pirmiau reiks sugalvot, ką piešt. Oho, čia reikia greitai kažką sugalvoti. Jeigu tu esi normalus žurnalistas, kuris daug dirba, tai jis neturi laiko normaliai nei pamiegoti, nei pavalgyti, tai aš tiesiog nupiešiu, pabandysiu nupiešti, vis tiek truputėlį ne tą spalvą, šaltibarščių bliūdelį. Nepaisant to, kad mes kartais pavadiname skalikais, sarginiais šunimis ar dar kaip tik tai norime, iš tikrųjų žurnalistai yra mėly ir taikų žmonės, kurie savo kolegom gali pasiūlyti, padovanoti ir įteikti netgi linksmus, gėlėtus ir šviesius atvirkus. Čia bus Daiva, o čia bus visuomenė, kuriai Daiva mielai šneka. Aš parašiau Monikai, kad linkiu jai, jog jos valdymo laikotarpį, jos vadovavimo laikotarpį, LRT žurnalistai ir toliau išlikti tokie tvirti, nepalaužiami ir kiti kiborgai, žurnalistikos kiborgai. Norėtųsi palinkėti kažkaip vienybės iš tiesų ir darnesnės bendruomenės. Man regis, kad Lietuvos žurnalistų bendruomenė jau pribrendo
tokiai tvirtesniai, geresniai, tokiai, na, bendrystiai. Reikia daugiau mąstymo, daugiau susitelkimo ir mažiau tuščių durmų konfliktų. Tikėt, kad ta bendruomenė yra ir kad ji yra stipri, nes kartais atrodo, kad per mažai vienybės. Jums jo sveikinimus. Ačiū. Edvardas jums piešia šaltibarščius. Ačiū, mano mėgstamiausias patiekalas. Šarūnas sako, kad tiesiog tai yra vienintelis dalykas, kurį jis moka nupiešti.